Sveiki, tai mano vardas Martynas. Realiai Makerspace pradėjau lankytis nuo sausio mėnesio ir visą laiką dariau vieną projektą. Ja. Nu, panašu. Tai mano projektas yra stilizuotas pasaulio žemėlapis. Tai reikia pripažinti, kad idėja ne mano. Yra kompanija, kuri gamina tokį dalyką, tik tai, kad jie su plazma išpjauna iš 2 mm skardos. Bet už tai paprašo, jeigu tokio diskalės, kaip aš padariau, tai apie 500 eurų. Tai iški brangoka. Tai šiek tiek dar pasidariau pakeitimų. Tai man labai patiko formos, kaip sakyt, pagal savo stilių. Atsisakiau mažų detalių ir dar norėjau, kad būtų labiau erdvinis efektas, tai dariau nebe iš skardos, o iš vamzdelių, nerudijančio plieno. Ir kadangi jau, kaip sakyt, custom, tai iš karto dimensiją gali normaliai pasidaryti, kokią nori. Tai prasidėjo viskas nuo autokado. Realiai čia yra 240 segmentų, kiekvienas turi savo numerį. Kiekviena detalė turi 3 skaitmenius. Tai yra savo numerį ir prie kokio, kiekvienam gale prie kokios detalės jungis. Tai čia jau yra galutinė versija, pradžioj to nebuvo. Tai pradžia buvo sunki, nes reikėjo susirasti, kaip optimaliai tai daryti. Problema tame, kad kiekviena detalė turi skirtingą kampą. Ir jeigu jau kokius 3-4 laipsnius nepataikysi, jau visas, nueina visiškai tikslumas. Tai bandžiau pjauti su, ką čia turim, tai su juostiniu pjūklu, tai tiesiog per lėtą eina. Su tom skersavimo antstakliam, tai tikslumo visiškai neina išgauti, plus yra tokių kampų, kur 17 laipsnių, tai jis net negali išpjauti. Tai galiausiai suradau, kad bulgarikė geriausiai veikia, visgi. O kai atkerti ranką, tai ten iš viso gana greitai. Tai pradžioj dar bandžiau netgi ir su, kaip sakyt, su ranka kampą atsimatuoti ir užsibrėžti. Tai čia va, 2 vakarus tiek padariau. Tai jau supratau, kad biškį per naivį mašiau apie šitą projektą. Galvau, net nepabaigsiu. Bet tada kažkaip sugalvojau, kad va, reikia tuos segmentus pasidaryti, numeraciją, parklistą. Ir su lazeriu pasispjauti šablonus iš kartono. Tai čia buvo baisus improvementas, turbūt kokį 10 kartų pagreitėjo ta produkcija. Tai gaunasi, kad išsprintinį šabloną dedi ant stoko, su pieštuku atsižymi dalis, tai persikeli numeraciją, išsipjauni ir tik tai, kad vis tiek su bulgarke taip gerai neįsipjauna, tai vis tiek reikia sudildę, davesti tą kampą, kad gražiai suėjo. Tai prasidėjo produkcija. Tai iš karto pamačiau, kad daug geriau viskas eina. Kaip sakys, iš karto žemynas gavosi ir netgi forma panašiai buvo, tai success. Tai dar, kaip sakyt, su virinus, su bulgarke nušveičiami pats veldas, bet dar vis tiek reikia sudildę įlysti į į vidinius kampus, nes neprieini su bulgarkė. Tai čia jau turbūt per 2 vakarus jau nuo 3 gabaliukų jau visas žemynas ir plus daug salų gavosi. Tai jau čia buvo didelis patobulėjimas. Tai va čia gerai matosi va tas sužymėjimas, kad yra 13, 14, visas susijungimas. Tai sekantis buvo Amerikos, paskui jau ir Afrika gavosi, dar kad pasilengvinti, kaip virini, kad kokį kampą paimti, tai dar atsispausdinau real size, išsiprintinau grina jau ant popieriaus visą šitą dalyką, nes dimensijos ten virš 2 metrų ant metro kažkur gaunasi. Tai, ir po biški rinkosi man tas žemėlapis visas. Aišku, turbūt sudėtingiausia buvo Europa, nes čia košmaras, kiek čia tų detalių yra. Ir sunkiausia yra, kai tu turi jos palaidas ir tau reikia jas susidirinti, kad būtų forma ta Europos, kokią tu nori. Bet kažkaip gavosi. Tada kitas etapas buvo dar įdomesnis ir dar šlikščiau buvo virinti, tai yra sujungti vieną su kitu dėl to, kad reikia butt jointas, kuris yra pakeltas dar, kad per vidurį būtų,
ir ten, nu, čia yra kokie tarp šitų dviejų detalių, yra kokie 2-3 cm, tai ten net su torčiu sunku įlysti, kaip sakyt, tą tyrinti. Nu, bet galiu galiausia, susivirinau ir jau čia galvojau, kad nu, jau čia nedaug liko jau, bet pasirodo, kad dar buvo čia tų problemų. Nes reikėjo sugalvoti tvirtinimą, tai čia ilgai galvojau, kaip daryt. Galiausiai pasidariau su hidrauliniu presu, pasidariau, kaip sakyt, formą, kurią jis spaudžia ir gaunasi tokia ūselė. To ūselį išgrįžiu skylę ir dar galiausiai čia nenufotografuota, bet kaip jis pasikabina, tai dar su bulgarkė išpjauta, kad nu, jis užsikabintų tiesiog. Tai šitą ūselę dar darė offseto nuo sienos, tai pagerino vaizdą. Tada dar buvo vienas smagus etapas, tai yra, kadangi dažai nori, kad gražiai atrodytų, tai reikia špakliuoti. Tai, kaip sakyt, šiaip čia mano pirmas virinimo projektas, nei karto nebuvau virinęs prieš tai. Tai nebuvo labai gražus tie jointai, ypač, kaip sakyt, Afrikoje, Australijoje, kur tik pradėjau, tos pirmas detalės, tai ten, jo, tai teko pašveisti šiek tiek dar. Nu, bet nušveitus, nusigruntavus, pasimatė, kad čia visai gerai viskas bus. Ne, nes galiausiai, o jeigu dažymas, tai jo, šiaip nenuvaliau gerai tų markerių, tai per gruntą iškilo visos tos mano žymėjimai dar matėsi, kur nenusišveitė. Tai, bet kadangi flamasteris juodas ir dažyta jo juodi, tai nesimatė. Šiaip tai kadangi draugo tėvas mašinas dažo, tai nuvažiavau, kad, nu, kad jau gerai nudažytų, tai jo. Jo. Jo, tai irgi įdomus ten, nes tų kampų labai daug ir jeigu ten tas toks trikampiukas, kaip sakyti, ten 3 cm, tai kai pūsti tuos dažus ir ne, kad nenuvarvėtų viskas, tai ten irgi yra reikalų biški, bet visai gerai gavosi. Nu ir galutinis, jau, kaip sakyt, produktas, tai jau čia yra pakabintas ant sienos. Iš priekio, atrodo, šono biški geriau gal atrodo. Jo, tai čia, kaip sakyt, šitą visą dariau ne savo, pusbroliu, kaip dovana. Jis ten dar žadėjo nuotraukas apsikabinti, kad kur keliavo. Nu nežinau, jau palikau, kaip sakyti. Aš jau... Ne, čia grinas minusas, tie 600 eurų vis tiek pigiau gautųsi, jeigu. Ne visiškai. Panašus būtų, tik tai gal tiek, kad kai iš vamzdelių, tai jis labai lengvas yra, jis gal 6-7 kg visas, o jeigu iš plieno užsikabinsi, tai ten aš skaičiau apie 30 kg. Tai vat, nes gipsinė siena, tai jau prasideda problema. Tai. Tada ne už 600 eurų jau. Kaip? Jo, per visus, nes čia yra trys atskiri komponentai, Amerikos vienas, Afrika ir tada Eurazija su Australija, tai po vien. Daugiau gaunasi, nes kad stabilu būtų, minimaliai 3 turi būti. Tai ten gaunasi 3 ir 4, man atrodo, 10. Tai va. Nes balta siena. Nes, nu, kažkaip... Reikia gražiai suvirinti. Tai ir tada... Ne. Nu, šiaip sunku, kad suvirinti, nu, galima. Šiaip kai kur jau, kaip sakyti, galą, tai ten vienas siūlė iš 15 gal ir gavosi gražiai. Tai jeigu pavyktų visur tą kaip gražiai padaryti, gali net nešveisti. Tai įdomus toks vaizdas galbūt. Gal kitą kartą, bet ne. Nebus kitą kartą. Tai čia tik metų klausimas.
neapsiimčiau jau tokio. Nu, bet, kaip sakyt, yra ir pliusų, tai virinti išmokau su tigru, visai jau čia. Tai šiaip nebuvo labai, kad užkinėse būtų, bet tik tai, kad labai ilgai užtruko. Dar net nebuvo, nemačiau, aš jam nusinčiau, kaip sakyti, dėjau, tai nežinau dar. Vilniui. Ką? Taip, to prasme. Jau gal, tik pakabint ant sienas. Ne, nu tai aišku padėkoja, bet... Dar 500 eurų laukiu. Ai, nu tai nežinau, dar aš laukiu, kaip atsilyginti. Tai ir medžiagos kainavo, ir viskas, ane? Šiaip, nu iš tikrųjų jis paprašė, kad norėtų kažko panašaus pasakyti. Gali tai? Žinojo, kad pasirašysiu, tai žinai. Tai dar... Jo. Tai pati pačioj pradžioj, tai iš viso galvojau, gal iš kokio lario ten su lydmetaliu ten kažkaip padaryti, tai bet jau supratau, kad nesigaus, kad ten... Jo. Nu, čia ir taip reliefas gavosi, nes ištampė šiek tiek. Nedaug iš tikrųjų, visai normaliai. Kaip super sumažino? Ai, nu, ta prasme, aš atsimečiau, jeigu ten grįžti, nu, kaip ten, kai jau su plazmo pjauna, tai ten visokių mažyčių detalių gali priorėti jau, kaip sakyt. O kai suskeilini, dar uždedi tą centimetro, kaip sakyt, istoriją, tai ten nu, nesigauna niekaip, nes, tarkim, jo, ta ambija ten buvo, kai aš susidėjau, tai ten net, ta prasme, taip viskas, ar tai vienas kitų, kad net vidury tarpo nebelieka, jau, kaip sakyt, tai kažkaip turi... Apžaisti. Ne, yra. Tai aš nežinau, gal išėjai, žinai, galvojau, čia nekur, aišku. Nu ir šiaip problemiška, jeigu ten, tarkim, daryt kažkokius, na, Havajus įdėti, tai... Ne, tai problema pakabinti, tai būtų kažkur čia didžiulis toks strypas ir mažiukas, toks taškiukas, tai... Jo. Reikėjo pridėti maišelį medų ir šių užrašų Havajus. Jo. Salimai. Atraskirtų minčių. Jo. Tai va tiek.